Prašau. Taip, galit. Pirmas vilties spindulėlis. Nepakeisti. Biologiškai jūs negalit nieko pakeisti. Supraskim, kaip veikia smegenys. Prašau? Ne. Taip, smegenys nieko nekeičia. Tai nėra kaip saugiklis. Pikšt, ištraukia vieną saugiklį, pikšt, galingesnį idėjai. Smegenys viską tik rašo ant viršaus. Atsiprašau, net ant viršaus. Vėl neteisybę pasakiau. Šalia. Tai ne hard diskas, į kurį, žinot, užsipildė ant viršaus rašai, tai tas trina viską, kas buvo prieš tai. Ne. Tai reiškia viskas, ką jūs norite pakeisti santykį, rašysis šalia. Ir kad tai taptų dominuojančia sistema, jums reikės laiko. Tai reiškia, kad vaikas patikėtų, kad kažkas pasikeitė, kad jis gali būti atviresnis, kad nebereikia bijoti, kai vardas nuskamba, nebereikia krūpčioti. Žinot, aš nežinau, ar paauglystės to laikotarpio užteks. Nes jeigu jūs, aš nežinau, kokios jūsų patirtis, bet jūs galite atkreipti dėmesį, pavyzdžiui, jeigu turėjot kažkokių tai toksiškų santykių, galbūt tai tėvai buvo, galbūt tai buvo mokykloje patyčios, galbūt darbe. Nesvarbu. Ir jūs dabar nebeturite tokių santykių, kuriuose krūpčiodavot. Jūs krūpčiosit dar ne 1 metus. Tai yra žmogus, pamatė, kad jisai skambina, jūs išsitempėt, nes žinot, pakelsi ragelį ir prasidės tenais. Turim kiekvienas gyvenime po žmogų tokį turbūt. Taip. Ir įsivaizduokit, su žmogum kažkas atsitiko, jis nuėjo pas Vaidą Arvasevičių į terapiją, pagydė jį ten. Taip. Kainos nesikandžioja, tarp kitko, jeigu ką. Ne, nedalinu. Gydau žmonės, jiems to nežinant. Matot, yra kitokie būdai, tai yra metodikos, kurios ne per patarimus veikia. Bus tuoj, už atskirą mokestį. Ir vat štai žmogus, vat įmanomi pokyčiai yra. Tikrai įmanomi, žmonės keičiasi. Jeigu tarp mūsų šnekant, tai žmonės keičiasi. Ir štai tas žmogus, jis skambina, jūs pakeliat ragelį su tuo pačiu krūpčiojimu, o jis nebe tas, jis nebe taip, jis susipratęs, jis suprato, jis įsąmonino, jis atrado daug dalykų. Įvyko pokyčiai jo gyvenime. Kiekvieną kartą, kai matysit, kad jis skambina, jūsų smegenys pirmiausia krūptelės, o po to prisimins, kad bet gal viskas jau yra okei. Ir tai gali trukti, bent jau tyrimai rodo apie 6 metų, tai tikrai. Tiek smegenys mūsų laiko ypatingai aštrius prisiminimus, kurie atsakingi už išgyvenimą, psichologinį išgyvenimą tame tarpe. 6 metus. Jeigu 6 metus yra pasikeitęs santykis, tikėtina, kad senieji jūsų tie reaktyvūs modeliai per 6 metų jie nublonks. Tai reiškia, smegenys jos nebesiunčia signalų tais tinklais. Siunčia naujais tinklais signalus. O kai signalas nevaikšto tam tikrų neuroninių tinklų, tinklas nyksta, kol sutrūkinėja jungtis ir jūs tiesiog gali būti praėjus ten N metų, nebeprisimenat, kas ten buvo, prisimenu, nebuvo ten gražu, bet kas buvo, nebeprisimenu, nebėr jungčių. Jos tiesiog sunyko. Tai jeigu su vaikais, sako, tą netai padarėm, darėt, ką galėjot, ką mokėjot, neplakit savęs, negraužkit savęs ir ypatingai su saviplaka ir su savigrauža neikit pas vaikus. Ir nesiskūskit jiems savo nekokybišką tėvystę jų atžvilgių. Čia žinot, kai būna, vaikai paauga ir mes tokie, būčiau žinojusi, tavo ta vaikystė, aš tokia motina buvau, toks tėvas buvau ir taip per kiekvienas kalėdas. Taip nereikėtų daryti. Ką aš esu padaręs su savo vyriausiu, mano vyriausiam dabar yra 28 metai, šiais metais sueina. Kažkada tai aš esu pasikvietęs į kavinę, restoraną, kažkur tai mes susitikom ir aš sakau, sūnau, ar yra kažkas tai, ką tu norėtum man pasakyti, ką aš turėčiau žinoti, ar yra kažkas, kas tau skauda iki šiol,
kokie mes buvom tėvai, konkrečiai aš kaip tėvas, nes aš nesu žmona buvau. Ar yra kažkas tai, ką tikrai reikėtų mums aptarti, bet būk geras, sakau, tau nereikia slėpti, nereikia bijoti, nieko. Tiesiog paimam ir atidarom visas tas skrinutes, ištraukiam viską, kas nais yra, sutvarkom, sudedam, išlyginam, sudeginam, ko nereikia ir uždarom tai. Kad tai netrukdytų mūsų sklandžiam santykiam, nes dabar jisai gražus, jis pagarbus ir jis iš principo visada toks buvo. Bet maža kas ten buvo. Nes aš tėvų tapau 20 metų, atsiprašau. Vaikai gimdo vaikus. Aš žiūriu savo santokos vestuvių nuotraukas, aš galvoju, kas juos įleido į santokų rūmus. Mes realiai atrodom kaip vaikai. Tikrai kaip vaikai. Kas anksti tuokėtės, taigi, pasižiūrėkite savo nuotraukas, taigi baisu. Kiek jiems metų, kur jų pasas? Ar kas nors patikrino pasus jų? Tai va toks pokalbis yra labai svarbus, nes vaikas, jisai turi galimybę nuresetinti santykį. Ir nėra nieko baisiau, kai vaikai jie susipranta, kas vyko jų gyvenime. Taip, aš turiu klientukų, kurie 23-24 metų, jie jau susiprato, kokį poveikį darė jų tėvai jų gyvenime. Ir ne visada tai buvo tas poveikis labai švelnus. Ir ko nori vaikai? Vaikai, suaugę vaikai, taipogi, jie nori pokalbio su tėvais. Ir mes skatinam. Nepatariam, bet skatinam. Mes klausim, ar tu norėtum tai pasakyti savo tėčiui, ar norėtum savo mamai. Ir žinot, koks atsakymas dažniausiai būna? Jie norėtų. Bet kodėl jie to nedaro? Dėl tėvų atsakymo. Tu viską išsigalvojai, taip nebuvo. Arba kalties jausmas, tai tu ką nori pasakyti, mes buvom blogi tėvai, niekas nesiklauso, niekas gal negaliu sakyti, bet labai didelė dalis tėvų tiesiog išsigąsta iki panikos, kad dabar gali tekti išgirsti, kad mes nebuvom fantastiški tėvai. O tai yra būtina išgirsti. Vieną kartą išgirdus, santykis nusiresetina, jis gali fantastiškas būti. Bet vaikams labai reikia to uždarimo, to vaikystės periodo. Tada ir ant terapeuto sutaupys, ir ant nervų, ir ant sveikatos, ir santykiai kitokie bus. Neuždaryti tėvų klausimai, jie iš tiesų labai daug sričių gyvenime veikia. Tai net jeigu pasidarėm kažkokių klaidų, jeigu jau taip vadinam, kažką padarėm ne visai taip, kaip gal derėtų, kaip dabar reflektuojam ir galvojam, galėjau geriau, aš pats galėjau geriau irgi kai ką padaryti, visada ta pavėluota išmintis aplanko mane. Bet gailėtis to, ką padariau ir bandyti kažkaip tai atsiprašyti vaikų, gerai, vieną kartą galima, bet nuolat grįžti į tą praeitį, graužtis vaikų akivaizdu. Tai žinot, ką tai reiškia? Tai reiškia, mes iš vaikų laukiam paguodos, kad mus guostų. Ne, tėti, viskas gerai, tu buvai geras tėtis. Ar tikrai geras? Geras, bet ne, man atrodo negeras. Tėtis geras, tu buvai negeras. Ir taip per kalėdas kiekvienas, kaip aš ir minėjau, negerai šitaip yra. Negerai. Tai jeigu kažkas ne taip, žinokit, jūs turit galimybę pasakyti, sūnau, dukra, pakalbam, pasakyk, aš noriu išgirsti, bet būkit pasiruošę klausytis. Nekomentuoti, nevertinti, neneigti. Nes būna taip, kad, gerai, papasakau. Tu ir papasakoji dabar, taigi čia nieko panašaus nebuvo. Tu viską netaip supratai. Baisiausia, ką galim kitam žmogui pasakyti, kai jis dalinasi savo jausmais arba savo matymu, savo interpretaciją, kad jis netaip viską suprato. Tai yra tipinis gaslightingo reiškinys, žinot turbūt. Įtikinėti žmogų, kad jisai nevelnio neteisingai supranta viską, klaidingai viską supranta. Jo interpretacinė sistema yra klaidinga. Šitaip galima labai sutrikdyti žmogaus tą savivoką. Jūs kėlėt ranką, norėjot kažko paklausti, man atrodo, ne? Taip. Jeigu yra noras, nesakau ar verta ar ne, jeigu yra toks noras, jeigu yra kažkas tai, kas jaučia truseną, tai eikvoja energiją. Santykiuose, porų santykiuose, pavyzdžiui, buvę santykis su tėvais išties nemažai lemia. Mes daug dalykų, vietoj to, kad su tėvais aptartume, pasikalbėtume, uždarytume, mes kompensuojam savo poroje. Kompensuojam. Ir tai nesusikompensuoja niekada, nes tai ne tie asmenys, ten žmona arba vyras, tai ne tas žmogus, kuris gali kompensuoti. Tai begalinis procesas. Jis neįsisprendžia niekaip. Tai nebūtinai su tėvais reikia pasišnekėti, bet pakeisti tą santykį su tuo, kokie tėvai buvo man ir taip toliau. Ir liautis teisinti tėvus. Bet čia jau mes kalbam truputėlį apie mūsų paauglius.
Nebent tik tai bijom, kad mūsų paaugliai tikrai ateis į tą momentą, kai... Žinot, kita vertus, jeigu ką, ateis pas psichoterapeutą, pataisysim. Taip. Greičiausia laikotarpis trinimosi, to seno įpročio nesutrumpės, bet stipriai labai stiprės naujas tas tinklas, kuris neleis turbūt tam senam tinklui sukelti. Jo, taip, greičiausia taip. Stiprios naujosios emocijos, jeigu taip paprastai buitiškai, stiprios naujos emocijos, jos atsvers greičiausia tas. Ir pakartojimas, didelis dažnis, greičiausiai suformuos greičiau, anksčiau tą automatinį atsaką saugų. Nors smegenyse įrašas, jis liks, nes smegenys jos negreitina ir nelėtina procesų. Tarp kitko, tai kokie mes esam dabar, mes buvom ir prieš 5000 metų, jeigu ką, jūsų smegenys nevelnio neapgreidintos, žinokit. Pas jūs čia iš viso, senas modelis. Tarp kitko, taip, evoliucija neveikia dešimtmečiais, evoliucija tūkstantmečiais, ir tai dešimtimis tūkstančių metų gali kažką pakeisti. Kai viena profesorė sako, ačiū Dievui, kad mūsų smegenys, iš tiesų jos nesikeičia taip greitai, nes tai, kokie mes dabar esam, yra daugiau socialinės sąveikos rezultatas, o ne mūsų biologinių pasikeitimų. Sako, ačiū Dievui, smegenys tos pačios vis dar. Bet jeigu, sako, smegenys padarys kažkokį kritinį pokytį, sako, tada man jau pradeda gąsdintis. Tai daug socialinės yra tos sąveikos rezultatų. Čia aš labai bendrai, aš nesu patarėjas, žinot, kaip šnekėti ten su paaugliu, kaip tenais jam ką sakyti, kaip tenais pasiekmes kažkokias užtikrinti, aš daugiau norėjau atkreipti jūsų dėmesį į bendrą santykį su žmogum, kaip su svetimu, kaip su atskiru. Svetimu ne ta prasme, kad jis nepažįstamas jums ir ten daugiau kaip su atskiru, būsimu atskiru žmogum. Įsivaizduokit, ko jūs norit, koks tas žmogus norėtumėt, kad būtų. Tai taip ir elkitės su juo. Jeigu norit, kad jisai būtų ir orus, ir savigarbos aukštos, tai parodykit jam. Nemenkinkit šito. Jeigu norit, kad jis turėtų savo nuomonę, visada klausykitės jo tų pievų. Nesvarbu, tai nepatirtis rodo, kad jisai, kartais ne visai sutinkat jūs su tuo, ką jis mąsto. Bet tai yra jo nuomonė, jo smegenis sugeneravo, jisai turi tam tikros žaliavos ir iš to žaliavos daro tokias išvadas. Mes sakom, okei, žiūrėk, įdomi tavo nuomonė, nori išgirsti manąją. Jeigu jis sako, tėti, nenoriu, aš žinau jau ten, ką tu pasakysi. Gerai, sorry. Ir atsitraukit. Bet taigi mes neatsitrauksim, mesgi tu paklausyk manęs. Nes aš negaliu leisti, kad tu nesąmonėmis tokiamis gyventum. Bet, suprantat, mes vis irgi norim pataisyti. Kažkaip, ne taip viskas mums atrodo, kaip turėtų būti. Bet prisiminkit, kad paauglystėje jūs negalite pakeisti žmogaus mąstysenos. Jūs galite šį bei tą nepakeisti, bet duoti žaliavos, duoti požiūrio kampų, atkreipti dėmesį į dalykus, į kuriuos vaikas neatkreipia dėl patirties tokos, dėl kritinio mąstymo galbūt. Dar tiek neįsivyščiusio, bet jūs nebegalit padaryti taip, kad žmogus būtų kitokiu. Kas yra vertybės? Kas tai? Pagarba. Pagarba kitam žmogui ne vertybė. Tai yra paprasčiausias išskaičiavimas. Tikrai taip. Ne. Ne, aš noriu pasakyti, suprantat, pagarba, gerai, apskritai vertybės. Kas yra vertybė iš tiesų, tai vertybė tai yra kai kas už ką mirti gali. Visa kita yra skaičiavimas. Pavyzdžiui, gerai, gal ne visai taikliai, bet šeima yra vertybė, taip? Kam iš jūsų šeima yra vertybė? Jeigu aš prašyčiau jūsų patikslinti, tiksliai, kaip jūs tai realizuojate kaip vertybė, tai aš išgirščiau, kad jūs ir pykstatės, ir ko neveikėt, ir žeminat per pykčius, pavyzdžiui, taip,
ir dar velnės žino ko, atidėliojat kažką tai, kažką patingit, ne visada įsipareigojimus kažkokius vykdot, taip, juk visą tai greuna šeimą, bet taigi šeima vertybė, tai kame reikalas, jūs turite tada funkcionuoti tiesiog tobulai. Tai va, šeima yra vertybė, tai yra abstrakcija. Šeima yra vertybė, yra abstrakcija. Daug vertybių, pagarba yra vertybė, tai yra abstrakcija. Suprantat? Tai yra abstrakcija. Kaip ir charakterio bruožai, drąsa, tai yra abstrakcija. Drąsa tai yra tiesiog sutrumpintas apibūdinimas tam tikro elgesio. Drąsaus elgesio. Bet pavyzdžiui, drąsiai žmogus pasielgia ir mes sakom, drąsus žmogus. Ne, jis tiesiog drąsiai pasielgia. Atkreipkite dėmesį, mes drąsūs vienoje vietoje, bet nesam drąsūs kitoje vietoje. Tai mes drąsūs ar ne? Ar tiesiog elgesys mūsų tam tikromis aplinkybėmis yra drąsesnis negu kitomis? Tai ir viskas, tai charakteris. Nuovokus, nuosaikus, kuklus, kažkurioje vietoje aš kuklus, bet kažkokioje vietoje galiu būti ne, tai aš kuklus ar ne? Psichologija iš vis toks pavojingas mokslas yra. Taip. Mes, kaip, psichologija, psichologija, ne psichologija, nežinau, bet mes tengiamės išlipti iš lozungų, iš šūkių, duosiu tokį paprastą pavyzdį. Ateina pora, kuri, ne pora, bet pavyzdžiui vienas iš žmonių ir sako, iki kol mūsų šeimoje neištiko neištikimybė, aš prisiekiau savo, kad neištikimybė tai yra viskas. Tai yra prapultis, žūtis, santykių, baigtis, absoliuti. Aš neleisiu savo, mano savigarba, orumas, kas tik tai nori. Taip, tai yra man vertybė. Ištikimybė yra vertybė numeris ten 1 kvadratu, ten belenkokiu, ten nežinau, vis tiek 1 lieka, nesvarbu. Ir ateina žmogus sako, aš patyriau neištikimybę šeimoje. Ir ką aš patyriau? Aš patyriau, kad neturiu tokios vertybės, kurios dėka galiu viską braukti dabar. Aš kartais sakau, vertybės jos yra taikos metui. Karo metu jos netinka. Karo metas patikrina iškart, kas vertybė, kas ne. Tai va, taikos metu mes vertybėmis šaudomės, bet iš tiesų tai svarbiau turbūt yra ne vertybėmis apsišaudyti, o labai konkrečiais elgesio modeliais. Koks elgesys yra tinkamas sociume? Pagarba kitam žmogui, ką jinai duoda? Jinai duoda palankumą to žmogaus tau. Jis bus linkęs tau atiduoti savo žinias, savo laiką, dar kažką. Va, kas yra pagarba? Tu kaip žmogus, tu galėsi save laikyti aukštos moralės, nes parodai pagarbą. Taip, tai yra bonusas dar asmenis vidinis, nes mus apdovanoja iš 2 pusių. Tai yra vidinis apdovanojimas ir išorinis apdovanojimas. Vidinis apdovanojimas, tai reiškia, aš einu, matau šiukšlė guli, nieks nemato, aš ją pakeliu išmetu. Kokio velnio? Kur aš taip darau? Dėl vidinio apdovanojimo. Tai yra stiprus vidinio apdovanojimo mechanizmas. Prašau? Arba aš tiesiog obsesyvus, nepakenčiu netvarkos, pedantas esu ir iš viso. Ja. Kur žiūri administracija, kodėl čia mėtasi šiukšlės. Ja. Gerai, bet mes trupučiuką nukrypam nuo paauglių, man atrodo. Ką jūs norėtumėte išgirsti apie paauglius? Kas jums praktiškai būtų naudinga? Tai klausimas, koks jūsų? Jo, klausimas, ar užauginti savarankišką autonomišką asmenybę ir galėtų būti tas meta, toksai kaip ir siekis, tikslas. Turbūt taip. Nors labai keistai skamba, įsivaizduokit, mes auginam žmogų, kuriam mes jį auginam taip, kad mūsų jam nereikėtų niekada daugiau. Paradoksalu. Bet tai yra teisinga to žmogaus atžvilgiu. Įsivaizduokit jūs dabar suaugę žmonės, 40-50 metų, kiek jums bebūtų. Įsivaizduokit, jūs bendraujat su tėčiu, su mama
ir jie vis jums užmeta, kad jūs esat kažką skolingi. Jiems dėl jų kažko nepadarėt, nepaskambini, toks ir sūnus. Taip. Tokia tu ir dukra. Nesirūpinimi visai mama, tas skolos toksai jausmas. Kitas dalykas, kai tėveliai sako, kur tu be manęs dėsis? Kasgi tavim daugiau geriau pasirūpins, jeigu ne mama. Tai mes ką darom? Mes vaikus darom priklausomais. Nederėtų to daryti turbūt. Bet maža ką aš pasakysiu, jūs vis tiek grįšit namo ir didžiąją dalimi atveju jūs elgsitės taip pat. Jūs niekur negalit pabėgti nuo savo pačių modelių, sampratų, suvokimų, nuo įpročių kalbėti, nuo įpročių sakyti tam tikrus žodžius, tam tikras figūras, tam tikras simbolius naudoti. Jūs negalit nuo jų pabėgti. Aš neturiu tokio poveikio, kad viena paskaita pakeistų jūsų mąstymą iš ties. Taip. Jo, taip ir bus. Tai neprieštarauja vienas kitam. Jie sąmoningai plėšiasi nuo mūsų, nes jie nori nepriklausyti. Bet jų smegenys vers juos veikti taip, kaip yra padaryti įrašai neįsisąmonintajam lygmenį. Suprantat, sąmoningajam lygmenį jie gali priešintis, jie gali nesutikti, jie gali nenorėti, jie netgi duoda priesaikas, nežinau, ar jūs esat pasižadėję kada nors būdami paaugliais ar ne, aš tikrai nebūsiu kaip mano mama. Nedavė tokios priesaikas. Jūs ne. Jo. Kažkas davė. Aš tikrai nedarysiu kaip tėvai. Aš tikrai neauklėsiu vaikų taip, kaip auklėja mane. Ir ką jūs savo galvojat? Jo. Ir suprantat, ir tai yra labai gerai žinomas reiškinys, labai gerai suprantamas, nieko nuostabaus nėra. Mes suvokiam protų, tuo racionaliuoju protų, smegenų, tą kaktinę sritimi, mes suvokiam taip negerai, nes aš dabar visai neseniai iš paauglystės išėjęs, aš prisimenu, kaip man skaudėjo, kaip mano tėvai su manim taip elgėsi. Aš tikrai taip nedarysiu, bet kai aš užaugu, susilaukiu vaikų, jie kažkaip elgėsi su manim, neklauso manęs. Kokie modeliai suaktyvinami yra? Tie patys, kuriuos aš mačiau, kaip mano tėvai su manim elgėsi. Aš net nežinau, kad aš elgiuosi ne kaip aš, o taip, kaip yra įrašyta. Ir čia labai irgi toks bjaurus niuansas yra, kai mes sakom, aš elgiuosi, aš darau, aš veikiu, aš jaučiuosi ir taip toliau. Bet kai aš pirmai sakiau, ar mes esam šeimininkai savo minčių, ar mes esam šeimininkai savo emocijų, ir yra mokslininkų, kurie sako, nėra tokio kaip aš. Mes esam tiesiog rinkinys visko, kas buvo išgirsta, prisiliesta, pasakyta, kokie jausmai buvo sukelti, kokie raktažodžiai sudėti, reikšmės sukaltos, santykius su pasauliu, su žmonėmis, su savimi. Kur tas aš? Kur tik pasisuksi? Šitą aš mačiau, šitą aš skaičiau. Unikalūs. Taip, nes mūsų smegenys selektyviai susirenka patirtį. Ir pavyzdžiui, 2 žmonės skaito tą pačią knygą. Ir jūs suprantate turbūt, kad bus tai skirtingos patirtys labai. Prašau. O tie autoritetai jūsų manimų, jie nėra tinkami? Čia, aš nežinau, ar auditorija jūs girdit klausimą, kaip skamba? Negirdit klausimo. Jo, tai klausimas yra apie tai, ar jeigu vaikas turi intelektinę apkrovą, aš kaip suprantu, jis įdomis, entuziastingas, yra gyvybingas, bet jis turi autoritetus YouTube kažkokius tai. Ir nori sekti paskui juos kažkaip laiko svarbiais savo žmonėmis. Ir ar verta jį kažkaip tai nuo to atkalbėti lygtai? Taip. O kiek metų vaikui? Okay. Aš sakyčiau, jeigu jau sukasi mintis, kaip galėtų būti, ką norėčiau daryti ir taip toliau, tai šitoj vietoje, jeigu mes šiurkščiai įsirausim į tą teritoriją,
nulaušim tą kryptį, aš svartau, kažkokią tai. Ką mes galim vaikui pasiūlyti kaip alternatyvą? Net jeigu pasiūlysim kažką tai, kad žmogus kažko tai norėtų, tai yra ne išorė, turi galios tą norą kažkokį tai naują įdiegti, o išorė, jinai pajėgi tik tai alternatyvas parodyti. O vaikas arba pasims, arba ne. Yra tas prakeiktas žodis toksai įnorinti. Teko girdėti, kas pedagogai, kas mokytojai, gal teko girdėti. Įnorinti. Tai yra pats šiurkščiausias pažeidimas psichologinis žmogaus. Tai reiškia įbrukti žmogui norą, kuris nekyla iš jo paties. Norai yra variklis mūsų. Ir jeigu vaikas jis nori kažko, tai jis eina tuo keliu, ką mes galim padaryti. Jeigu mes matom kažkokius pavojus, mes galim sakyti, aš matau tame šiokį tokį pavojų, noriu su tavim pasidalinti. Bet labai labai atsargiai tai daryti, dėl to, kad vaikai nenori klausytis jokių abejonių savo pasirinktais, pavydalais. Aha. Taip. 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 Mes galim vaikui duoti supratimą, tokį papildomo supratimo dalykų, kurių vaikas pats negali suprasti. Pavyzdžiui, saugumo klausimai. Vaikai nesupranta, koks elgesys internete, pavyzdžiui, viešoje erdvėje, šitoj skaitmeninėje erdvėje, koks yra nesaugus. Jie gali tiesiog neturėti galimybės suprasti, pavyzdžiui. Taip. Vaikai tikrai gali turėti idėjų, turi teisę turėti idėjų, bet mes esam tėvai. Ir jeigu mes matom pavojų, kartais mes matom pavojų paranojiškai, čia irgi vėlgi priklausys nuo to, kaip jau mes tai matom irgi. Bet mes esam tėvai, mes matom vaizdą geriau, plačiau, geriau, sąlyginai geriau, bet vis tiek daugiau negu vaikai, daugiau patirties turim. Ir yra vietų, kur mes galim pasakyti vaikam, tai nepriimtina, tai netinka, tai per daug pavojinga, tai netinka tavo amžiui, pagal socialinės normas, dar kažką, tai netinka. 10 metų Instagrame turėti kažkokį tai šou nuogo kūno, niekaip. Be šansų. Kad ir kaip norėtum. Jau, mes sakom, netinka. Prašau, jūs norėjot, kažką tai klausti. Aš atsiprašau, virš jūsų labai labai seniai kėlėt ranką. Okay. Išsiaiškinkit, prašom. Taip. Ne, mes nedalyvausim vaikų gyvenime tiek daug. Mes neturim laiko. Neišmesim, matyt neišmesim. Jeigu prisiminsim, kokioje terpėje vaikas augo, kokie mes kaip tėvai buvom, kai vaikui buvo 1, 2, 3, 5, 6, 7, maks 6 metai pirmieji. Jie iš tiesų daugiausia lems vaiko gyvenime. Jeigu taip pažiūrėjus, per tą psichologinę prizmę, tai nėra nuosprendis, bet fundamentalūs dalykai įsirašo būtent tais keliais pirmaisiais metais. Po to kažkokia informacija papildoma, TikTokas, YouTube'as, taip, gali karts nuo karto vis duoti vaikui idėjų, tai šiandien, tai ten, tai dar kažkuom tai susidomėti, bet fundamentalūs dalykai vis tiek jie ankstyvoje vaikystėje formuojasi. Mes laiko daug praleisti negalim, bet mes galim ką padaryti? Mes galim pažiūrėti, kuo vaikas domisi ir pasakyti jam, kad labai gaila, bet aš nepritariu tam, kam tu naudoji savo smegenis. Aš savo vaikui netgi esu sakęs šitaip, sakau šito atrenku. Aš labai rinkdavau turinį. Šito nenorėčiau, kad tu žiūrėtum. Kodėl, tėti, aš negaliu, aš tiesiog saugau tavo smegenis. Ką tai reikštų jam?
nesvarbu, aš tiesiog saugau tave, nes aš tave labai myliu, va kodėl aš neleidžiu. Aš nesibaru su juo, aš sakau, iš meilės ir kuo daugiau jisai, kodėl aš noriu, tuo daugiau aš kalbu jam apie tai, kaip aš saugau ir kaip aš jį myliu. Ne, baigėsi to, kad aš ištraukiu iš rozetės. Ne, tai reiškia, kad, suprantat, kaip nešiurkščiai, mes daug dalykų galim griežtų padaryti su šypsena, su meilė, bet ne su patyčia, ne su sarkazmu, bet su meilė iš tiesų. Mes daug darom dalykų su pykčiu, nes pyktis turi daugiau jėgos, atrodo, daugiau galios. Meilė turi taip pat daug galios. Aš neleidžiu to valgyti šito, nes tave labai myliu. Va kodėl? O ne dėl to, kad ką čia šūdą valgai, kiek čia galima, kiek aš tau sakiau, galim tą litaniją pažerti, bet galim pasakyti, aš tave labai myliu, dėl to. Jau 7 valandos tu turi išjungti televizorių. Ne, aš dar noriu pažiūrėti, apgailestauju, aš per stipriai tave myliu, kad leisčiau. Ir atrodo, ir kaip tu pasiginčysi su tuo? Tėti, nemylėk manęs. Nes neveikia tai taip. Aišku, čia aš truputėlį ir šaržuoju, bet pagaunat mintį, mes galim tai pateikti, kaip tai yra iš tiesų. Tu man rūpi, va kodėl. Kodėl mano draugam leidžia žaisti kiek nori, kiek nori ir ką nori, o jūs mane leidžiat? Nes tu man rūpi, nes man rūpi tavo galva, kaip veikia tavo smegenys. Koks skirtumas, kokios ten tavo smegenys? Aš tave labai myliu, sūnau, ir man yra skirtumas. Ir vaikas sako savo, jūs neikit į smėlio dėžę jo, nes jūs tenais užkas. Jūs likit savo į smėlio dėžėjai. Žinokit, ką norit pasakyti ir tiesiog užtenka kartais pakartoti tą patį. Tai, brangusis, aš suprantu, ką tu sakai. Tuo tarpu dabar mes turim išjungti kompą. Bet jūs amžinai mane leidžiat, iš vis manęs nemylit. Man labai gaila, kad tu taip galvoji. O dabar išjunkim kompą, gerai? Tai reiškia, aš girdžiu, ką tu sakai, bet dėl ko mes čia? Dėl to, kad jau laikas išjungti. Ja, ir, tu neįtikinsi mane. Tu negali nieko padaryti, kad aš tave mylėčiau mažiau. Čia tas meilė, žinot, toks gaunasi manipuliatyvus truputėlį žodis, bet esmė tai yra tokia, man rūpi, va ką aš darau. Man rūpi tavo miegas, dėl to būk geras, palik telefoną pačioje svetainėje. Ten antram aukšte, pavyzdžiui. Tiesiog man rūpi tavo miegas, man rūpi tavo sveikata. Ne, tėtė, aš išjungsiu, aš tikrai, aš nežiūrėsiu nieko. Aš žinau, tu tikrai greičiausiai tai padarysi, bet aš noriu, kad tau nebūtų pagundų ir nereikėtų tau kovoti su tom pagundom. Va kodėl. Ir atrodo, kaip tu pasiginčysi? Ne, tėti, leisk man pačiam kovoti su savo pagundom. Taip turėtų vaikas pasakyti. Suprantat, viskas tampa jumoru. Bet galim pasakyti piktai. Galim pasakyti, aš pasakiau. Mes tarėmės, taigi sakei, taigi žadėjai. O aš suprantu, tuos pažadus pildyti taip sunku. O dabar, o dabar laikas juos pildyti. Turėkim daugiau gal atjautos, nes vaikai nėra kaip suaugę žmonės, jie nėra tokie pareigingi, jie nėra tokie atsakingi, kad ir kaip mes norėtume, kad ir kaip mes juos spaustume, jie nėra tokie. Dėl vienos paprastos priežasties. Paauglys gyvena ne savo gyvenimą. Jūsų gyvenimas yra ne jo. Jie yra svečiai truputį labiau negu kad šeimininkai. Ir kai jūs sakot, tugi čia gyveni, galėtum apsižiūrėti, kažką tai gal reikia sutvarkyti, tikrai. Parėjo paauglys namo ir ką čia reikėtų savo tėvų namuose sutvarkyti, blemba. Rimtai. Aš parėjęs namo tik ir galvodavau, ką čia pasriubliuoti ir pravalyti tėvų namuose. Iš kurių aš po 15 minučių jau susitariau išeiti ir grįšiu neaišku iš viso kada. Nes mobiliakų nėra, tai ten nesvarbu iš viso. Jokie pažadai. Kada grįši? Iš principo, kada reikia pasakyti? 9 grįšiu, o grįžtigi beveik niekada. Tokia ta paauglys, jūsųgi tokia buvo, ne tokia, nežinau, gal čia mano tokia. Tai tiesiog vaikai darosi, paaugliai turiuomenį, jie darosi po truputėlį labiau svečiais, pažiūrėkit, jie nenori rodyti iniciatyvos namuose ir tai yra iš principo ne dėl to, kad jūsų auklėjimas kažkoks neteisingas, o dėl to, kad vaikai atsiskirti nori nuo tėvų, nuo tradicijų, nuo namų. Ir dalinai, sakau, nėra labai gerai atsiskirti nuo visko, kas yra susijęs su tuo lopšiu, nes tai reiškia, kad mes vaikams neperdodam kaip jokių tų šakninių, fundamentalių kažkokių atspirties taškų, bet šiandieninis metas iš ties yra pavojingas tuom, kad vaikai linkę yra visiškai nutraukti tuos atspirties taškus, neimti jų, nes jie mano, kad jie susiradę yra geresnius.
Čia tas pats informacinis srautas. Ir tai yra tikrai pavojingas reiškinys. Apie autoritetus irgi vienas yra niuansas, aš jums norėsiu pakomentuoti. Aha, prašau, jūs norėjot kažką. Aha, 10-16 metų pykstasi, nesvarbu, sesės broliai pykstasi, jie pykstasi ir pykstasi. Tačiau aš tik noriu atkreipti jūsų dėmesį į vieną dalyką. Šiaip prieiti ir pasakyti, nesipykit, jums niekada nepavyks šito. Suprantat turbūt. Tačiau ką jums tikrai gali pavykti padaryti? Sesės pykstasi ne tik dėl to, kad jos tarpusavį kažko tai nepasidalina. Jos pykstasi ne šiaip pavieniai 2 žmonės. Jos pykstasi sistemoje 4 žmonių. Tai reiškia jų pykčiai, tai kaip tai vyksta, kiek trunka ir koks pavidalas yra, priklauso ir nuo jūsų reakcijų. Jūs savo reakcijas į sesių pykčius pasikeisit, jų pykčiai pasikeis. Ne visiškai anuliuosis, ne. Bet ką mes galim tikrai padaryti, tai galim patyrinėti savo vaidmenį vaikų ginčuose. Nes vaikų ginčuose labai yra daug tėvų. Tai reiškia, vienas padarė kažką, kitas sukliko. Kodėl sukliko? Nes nieko skaudingo nepadarė, nes žino, kad į klyksmą reaguoja mama greitąją pagalbą iš karto. Tai? Mane mušė, mama kažką atskaitė, kažkokį tai moralą. Kas toliau? Ateina tėtis. Ko tu vaikui aiškini, ko tu bari, kodėl tu keli balsą ant jo? Mama ant tėčio. Kas atsitinka? Tėtis su mama išeina pyktis, taip. Sesės tokios, laisvas laikas. Aš šaržuoju, bet suprantat, yra tame labai daug tiesos tuose žaidimuose, tiesiog mums reikia gerai patyrinėti save, ką mes darom, kai tai vyksta, ką darau aš, ką aš sakau, kam sakau, ką daro mano vyras atėjęs, tai kaip mes toliau tęsim tą pokalbį, kam kliūna atsakomybė ir taip toliau. Ir visa tai yra schema, kurią išrišus, pakeitus truputėlį ėjimus, jūs galite pakeisti. Kitas dalykas, sesių pykčiai nereiškia, kad jos nebus artimos, suaugusios. Tai savaime neturi jokio ryšio. Jeigu taikiai bendrauja, žinot, užauga ir iš vis nėra jokio santykio. Ir taip gali būti, ir kitaip gali būti. Tai muštynės, peštynės su sesėmis, su broliais negriauna santykių jų. Kaip sakyti, trikdo tėvų santykius, bet tarpusavyje gali būti, kad ir nepaveiks. Tik yra vienas bet, į kurį reikėtų atkreipti dėmesį. Kartais, pavyzdžiui, mano klientukai irgi, buvę klientai, dabar suaugę žmonės, jie sako, kad jie prisimena, kaip tėvai neapgynė nuo brolio arba nuo sesės tiesiog bulingo. Tai yra kai kas ne šiaip jau susipykom, už plaukų pasitasėm ir tu durnė, o tu višta ir viskas. Ne, ten buvo iš tiesų metodiškas žeminimas ir jis peržengė tą paprastą pykimosi ribą. Tai buvo, reiškia, vienas iš jų dominuojantis, stipriai, turintis galios kažkokį tai aspektą ir kitą žmogų tiesiog vartydavo visai kaip norėdavo. Tai va tokius dalykus mes turim atkreipti dėmesį labai. Prisimenu, ten brolis pareidavo namo, o vyresnis brolis jo tiesiog neleisdavo į namus ir per langą juokdavosi, tyčiadavosi, dar kažko neleisdavo, nori pavalgyti, reikia į būrelį eiti, tiesiog darydavo, griaudavo brolio gyvenimą tiesiog. Tai nėra šiaip sau pyktis. Tai yra kažkas tai tokio labai nepriimtino, tai tokius dalykus reikėtų atkreipti dėmesį. Prašau.
O kiek metų mergaitai? Iš tiesų, jo, tas pralaužti nieko nereikia pralaužti. Tiesiog jeigu aš blokuojuosi, tai mes ir paliekam ir sakom, viskas gerai. Žiūrėk, aš ką galėjau, tą pasakiau, aš atkreipiau tavo dėmesį, tiesiog bandžiau tavo pasakyti, ką aš manau, bet tuo tarpu tavo gyvenimas tavo rankose. Jo, tu gali tai daryti arba nedaryti, žinoma. Nes 18 metų žmogus, jis jau yra tikrai didelis žmogus, tai tikrai didelis. Tai jau jo samprotavimas mąstysena labai artima suaugusio žmogaus. Vakuumas vis tik tai yra dėl nepakankamo skaičiaus ryšių, socialinių ryšių, patirčių, apskritai trūko suaugusio žmogaus gyvenimo per mažai dar, jų dar tik tai keli mėnesiai galbūt suaugusio žmogaus. Jo, tai tas vakuumas jisai gali būti. Vakuumas pats savaime nėra niekom pavojingas, jis nežalingas sveikatai, jis tiesiog tokį duoda nekomforto labai didelį jausmą. Gerai. Įsivaizduoti, kaip išeiti iš to, yra vienas būdas, tai yra išėjimo būdu. Eiti galima tik ėjimo būdu. Tai reiškia, kartais, žinot, kartais turi tapti blogiau negu yra, kad žmogus padarytų žingsnį. Kuo blogiau, tuo geriau, kitaip sakant. Jau kai gerai užspaudžia gyvenimas, tada mes padarom pačius geriausius žingsnius, nes prarast ne kažin ką turim. Bet kai patogu, galiu eiti, galiu neiti ir neidamas nieko nepralošiu, mūsų smegenys, jos taip surėdytos, kad jos neneštų mūsų į kažkokius tai pavojus, turiuomenį, socialinius pavojus, pažindintis yra nekomfortiška. Eiti į naują būrį žmonių yra labai nepatogu ir nekomfortiška. O paaugliam dar vis tiek yra tas, dažnai nebūtinai iki patologinio lygio, bet tas socialinio nerimo aspektas yra būdingas. Tai reiškia, jie, kai pradeda suprasti, kad kiti žmonės kažką galvoja, tai prasideda jų košmaras. Nes kiti žmonės, kai kažką galvoja, taigi jie galvoja ir apie mane kažką tai, o aš negaliu pakęsti, kai apie mane kažką galvoja. Nes neaišku, ką galvoja, negaliu kontroliuoti to. O jeigu galvoja, kad aš durnelis. Ir tos mintis, suprantat, jie tiek užsiruminuoja, tiek užsisuka tose mintise, kad iš tiesų kartais specialistų pagalbos gali prireikti. Bet dažnas iš paauglystės išeina ir iš socialinio nerimo. Dabar, pavyzdžiui, socialinis nerimas dėl karantino neįtikėtinais mastais išplito. Dėl spiritų nežinau, bet aš vaikus labai skatinau eiti lauk, savo vaikus. Eiti lauk, kad ir nekomfortiška, kad ir sudėtinga, vienam lengviau, kitam sunkiau, bet eiti gyvenimą, jau kai metai suskamba, 18-19, nelik pas tėvus. Net jeigu labai sunku, labai nekomfortiška, vaikui geriau yra, tokiam amžiui, aišku, pagal vaiką reikia žiūrėti, patirti savarankiškai gyvenimą. Tai labai sustiprina tą vertės jausmą tokį ir pasitikėjimą, tai yra kompetencijomis savo išgyventi. Nes, pavyzdžiui, jeigu vaikas išeina iš tėvų 30, jau galim stebėti kitokią mąstyseną, kitokius ypatumus išgyvenimą. Kaip ten bebūtų. O jeigu 50 išeina, tai dar sudėtingiau. Aha, prašau. Girdėjot visi? Ne visi girdėjo turbūt, ar ne? Tas vaikų priešinimasis mokyklai, kam mokyklai? Mokytojams. Taip ir yra.
priešinimasis tėvam, priešinimasis mokyklai, bet labai didelis tas susiliejimas su draugais, su aplinka. Šitas reiškinys, jisai žinomas kaip pakeisto priraišumo reiškinys. Tai reiškia, vaikams visada sveika yra būti prisirišusiems sveikų priraišumo tipų prie išmintingų, protingų, atsakingų, pareigingų, suaugusių žmonių. Stipresnių, globėjiškų ir gebančių, reiškia, priimti, kaip tėvai priima vaikus, čia vaidmenys. Tėviškoji, reiškia, tėviškasis pavidalas ir vaikiškasis pavidalas. Bet jeigu šitas ryšys, jisai sutrikdytas, nežinau, dėl kokių priežasčių, tiesiog, elementariausia priežastis yra tėvai, mes neturim laiko vaikam visiškai. Arba jeigu turim laiko, tai tik tai pasakyti, kad dantis išsivalytų. Bet mes neturim laiko pasiklausyti nuomonių, pabendrauti, paišdykauti, padūkti su vaikais. Mes tokie rimtuoliai, mesgi nedūkstam su vaikais, o reikėtų, šiaip vaikai labai vertina tai. Bendrų kažkokių tai pokalbių, kad ir trumpų, kad ir mašinai važiuojant, tas ryšys įvairiai gali būti palaikomas. Bet jeigu tėvai atsiskyrė nuo vaikų, vaikai nuo tėvų, tai vaikams vis tiek yra tas priraišumo poreikis labai didelis likęs. Ir jį gali realizuoti jie prisirišdami prie bendramžių. Ir tas prisirišimas prie bendramžių, jisai turi labai daug šalutinių tokių efektų. Jie tampa labai paklusnus, konformistiški, prisitaikantis prie bendramžių diktuojamų kažkokių tai elgesio taisyklių, modelių, normų ir taip toliau. Juos labai lengvai yra išnaudoti. Ir iš tiesų jie yra pakabinti nuolat per tą baimę būti mamyčiuku, būti moksliuku. Daug tenais yra aspektų tokių. Ir kadangi jie to santykio su tėvais neturi, jie siekia santykio su bendramžiais. Jis visada yra pavojingas labai smarkiai. Ir iš to kyla daug ir negerų dalykų, pasipriešinimo daug maišto, daug labai grubaus, nemandagaus, nekultūringos santykios su suaugusiais žmonėmis. Nes vaikai, neturėdami ryšio su suaugusiais žmonėmis, jie ir nebrangina to, ką suaugę žmonės jiems duoda. Nes jiem nereikia to, nebereikia, jau viskas, jie turi ryšį su bendramžiais. Jie nebrangina. Jeigu su suaugusiu žmogum vaikas nebrangina santykio, vaikas elgsis visiškai, bus abejingas tam santykiui. Jis gali būti atžagarus, jis gali būti nepagarbus, jam nesvarbu, kokią jis reputaciją susikuria to suaugusio akise. Jam nebesvarbu. Jeigu vaikui svarbu, kaip suaugęs žmogus į jį žiūri, vaikas vis tiek vienaip ar kitaip stengiasi, kaip sakyt, taikytis prie suaugusio žmogaus. O jeigu vaikui tai nerūpi, viskas jis nebesitaiko. Čia yra bėda, čia didelė bėda. Ir dabar jinai yra didelio masto ganėtinai. Didelio masto. Mes apleidę šiek tiek savo vaikus esam. Kaip susigrąžinti? Kitas klausimas. Jeigu mes tėvai esam apleidę vaikus šitoj vietoj, mes neturim laiko tam, arba neturim įgūdžių, arba patys esam pervargę ir tiesiog resursų nebeturim, tai kaip jūs taiga atrasit tų resursų, iš kur jų atsiras taiga? Vien dėl to, kad aš pasakysiu, kad pabandykit susigrąžinti tą santykį su vaikais, pažiūrėkit jiem į akis, pakedenkit plaukus, pasakykit, kaip taikliai tu pasirinkai aprangą, kaip susiderinai, elementarius dalykus, tiesiog tokius dėmesio, mažytės dėmesio tokias kibirkštėlės. Bet jeigu jūs niekada to nedarėt, kaip jūs taiga pradėsite tai daryti? Nežinau. Sunku pasakyti. Bet įsivaizduokit, jeigu vaikas neturi ryšio su tėvais, prie raišiojo to tokio, taip, ir su draugais neturi. Įsivaizduokit, kokiam vakume vaikas atsiduria. Ką jam daryti iš tiesų? Nes jeigu mes sakom vaikui, tu nebūk su tais, su kuriais tau nepakeliui, tai vaikas ir klausia, o tai man vienam būti? Tai reiškia, jis net nekelia savo idėjos, kad jis gali priklausyti labiau suaugusių žmonių pasauliui. Taip? Jis iš karto supranta, kad jis lieka vienas.
Ir ką mes jam galim pasakyti, ne, tu neliksi vienas, žiūrėk, aš dar, kuris domisi tavimi, mes galim, aišku, nedraugausim taip, kaip tu su bendramžiais, bet tu man įdomus, tu man svarbus, tu gali man papasakoti daug dalykų, bent jau šitokiamis santykiai aš galiu būti su tavim, bet aš negaliu būti draugas vaikui, taip, aš galiu būti kaip suaugęs žmogus, bet vis tiek ir besidomintis, ir besirūpinantis. Tai reiškia, tu niekada nebūsi vienas. Žiūrėk, yra tėtis, yra mama, tu nesi vienas. Bet vaikas labai greitai primeta, kad ne, tėtis, mama čia man nedraugai, jokie niekaip, apie nieką. O yra vaikų, kurie sako, taip, su tėčiu man labai įdomu bendrauti. Su mama man tokie įdomus pokalbiai, aš visada laukiu tų pokalbių. Tai reiškia ką? Tai reiškia, vaikui nėra grėsmingi jokie kažkokie tai, kaip grėsmingi, santykinai yra grėsmingi, bet ne taip stipriai grėsmingi santykiai su bendramžiais. Jeigu vaikas parėjęs namo, patyręs patyčias, gali verkti įsikniaubęs tėvams į krūtinę, tai viską jau padarėt. Daugiau nieko nebereikia daryti. Bet kaip eiti į mokyklą ir ten sudeginti ją, čia jau po to. Čia jau po to. Bet jeigu vaikas gali verkti tėvams ant peties ir sakyti, kaip jam blogai, skųstis tėvams, tai reiškia, tėvai yra tie žmonės, kurios vaikas laiko atrama. Kiek yra žmonių, tėvų, kurie nustebę, aišku, čia labai liūdna istorija, susidūrė su savižudybėmis vaikų, kurie niekada nesiskundė, kad jiem kažkas blogai. Tai va, tie vaikai neapsaugoti, kurie ryšio su tėvais neturi pakankamo, kad galėtų jiems skųstis. O su draugais, su bendramžiais ryšys yra super pavojingas. Ten labai daug išnaudojimo, ten labai daug yra neempatijos ir taip toliau. Aha, prašau. Ne, skaičius neturi jokios reikšmės. Užtenka vieno. Užtenka vieno patikimiausio. Mums žmonėms nereikia skaičiaus didelio. Mums, šitam etape, šitam kontekste, mums reikia vieno žmogaus. Kad mums reikia didesnio socialinio rato, tai čia jau priklauso irgi nuo žmogaus natūros. Ten ekstraversija, intraversija ateina ir taip toliau. Mokytojai visada gali pasakyti tėveliams, kad jų nuomonė visai būtų galbūt naudinga suteikti pagalbą vaikui psichologinį. Ar tėveliai pritars ar nepritars, aišku, kad tai bus tėvelio atsakomybė. Tuo tarpu kartais tėveliam, aš irgi kartais sakau tėveliam, kad jeigu šiandien gavo tokį ženklą, kad galbūt gerai būtų ta pagalba, tai jeigu dabar jos nesimsi tos pagalbos, po metų bus sudėtingiau. Bus sunkiau, ne šiaip sau paminėta. Gali būti klaidingas ženklas, klaidingas signalas, gali būti. Bet kai manęs klausia, tai nueiti ar nenueiti į raidos centrą, pavyzdžiui, arba tai nueiti į pedagoginę psichologinę tarnybą, ar nenueiti, aš visada sakau, aišku, kad nueikit. Blogiau netampa nuo to, kad mes kažkokius testus atliekam, tenais, ar pasitikrinam, ar dar kažką tai. Tai neklijuoja jokių etikečių mūsų vaikam. O jeigu kažkam kažkur norisi klijuoti, tai nebūtinai tai turi prilipti. Bet jeigu vaikai turi kažkokią nuomonę neigiamą apie psichologinę pagalbą, ar jūs turit mokykloje psichologijos pamokas kokias nors? Taip. Kartais va, tos tokios psichoedukacinės pamokos, jos parodo vaikam, kas yra psichologija apskritai, kad tai nėra, žinot, kvailiams tik tai. Jeigu nepasirodo, tai durnius, aiškiai, jau gydyti reikia, gydyti galvą.
Taip. Supraskite taip pat, kad tai irgi yra tam tikra poveikio priemonė. Ką tai reiškia? Tai aš neinu pas psichologą, jie yra durniai, bet kai matau, kad kažkoks mano draugas nori eiti pas psichologą, ką tai reiškia vaikui, tam dominuojančiam? Tai reiškia, kad jis mąsto kažkaip kitaip, jis nėra mano hebra. Aš noriu kuo daugiau bendraminčių. Todėl sakau, tu ką, durnas, eisi pas psichologą? Ir tas vaikas iškart, ne, aš nedurnas, aš neisiu. Viskas, aš turiu bendramintį. Tai yra, kaip sakyt, tai yra būdas susirinkti bendraminčius. Skleisti kažkokią tai idėją. Pavyzdžiui, kaip susirinkti grupę draugų. Ar žinot, koks paprasčiausias būdas grupelę draugų susirinkti? Tiesiog reikia pasirinkti žmogų, iš ko galima būtų pasijuokti ir prisigredinti prie žmogaus ir pašnapždėti kažką tai. Matei šitą, tu žinai, kad ir intriga kažkokia. Viskas, jūs draugelės. Berniukai, mergaitės, čia neturi reikšmės. Jeigu nemokam kitaip kurti santykių, kuriam per apkalbas kažkokio pasirinkto žmogaus. Ir mes šitaip susidurėm su patyčių reiškiniu. O patyčių reiškinys kartais tiesiogiai yra susijęs su tuo, kad yra žmogus, yra vaikas, kuris stinga įgūdžių susikurti draugystę, tokią sveiką draugystę. Dėl įvairiausių priežasčių stinga įgūdžių. Tiesiog jis moka šitaip, nemoka kitaip, pavyzdžiui. Ja. O po to mes jau nebesusigaudom, patyčių tam reiškinį, ten daug visko atsiranda. Dėl autoriteto aš norėjau paminėti, nors mes jau 2 valandas čia, mes turim jau sustoti kažkurioje tai vietoje, turbūt, ar ne, niekas mane nemeta dar jokio kiaušinio, bet dėl autoritetų, kodėl mes sakom, kad mes prarandam autoritetą vaikų akyse. Iš ties, autoritetas labai smarkiai susijęs yra su tuo, kad kai vaikai auga, jie vis tiek norom, bet jie vis tiek turi semtis žinių iš kažkokios aplinkos, kaip funkcionuoti šitoj erdvėje, šitoje epochoje, šitam laikmetyje, šitose situacijose, šitame pasaulyje. Ir kas atsitiko su autoritetais? Anksčiau tėvai gyveno tam tikroj santvarkoj, gimė vaikai, jie vis dar toj pačioj santvarkoj kaip tėvai. Paimkim ten 100 metų, 500 metų, 1000 metų atgal, nežinau nieko apie tai, bet kad ir mūsų tėvelių, dar jų tėvelių, reiškia, mūsų seneliai ir tėvai, jie beveik ten toj pačioj santvarkoj kažkokioj. Tai vaikai, ką mato šiandien, mato tai, kad mes gimėm vienoje santvarkoj, nesantvarkoj, kaip čia, tam tikroje konstrukcijoje pasaulio gimėm, bet jiems beaugant konstrukcija kardinaliai keičiasi. Ir, pavyzdžiui, mano tėvai, jie akyse neregėjo nei mobilaus telefono, nei kompiuterio, o aš gimiau irgi be to, bet aš jau ten ties kažkokiais 15-16 metais su tuo susidūriau. Bet 15 metų aš gyvenau dar vis savo tėvų autoriteto šviesoj, nes aš neturėjau jokių variantų kitokių ir nemačiau, ko mano tėvai nebūtų matę. Jie ten susidūrė su tokiam technologiniam revoliucijom kaip mikrobangė krosnelė, pavyzdžiui. Kažkas tai susidūrė su tokia technologinė revoliucija kaip šaldytuvas. Manot, čia ne revoliucija? Mums revoliucija dabar tik tai terabaitai skaičiuojama, o mikrobanginė krosnelė, pavyzdžiui, pakeitė pasaulio mastu įpročius gaminti maistą ir šildytis. Mes nebesišildėm ant plytos, mes šildydavomės mikrobanginė krosnelė per minutę, tai pakeitė įpročius. Tai padarė labai daug vaikų savarankiškais. Tiesiog bam, ten tą puodą visą ten lėkštę į mikrobanginę, nereikia ten reguliuoti, kiek ten ugnies, ant ugnies dar kažko tai. Ir kas atsitiko dabar? Pavyzdžiui, aš esu tikėtina X kartos atstovas, jeigu žinot tą teoriją kartų, kažkas iš jūsų gal domėtės, kažkas esat irgi X kartos. Taip, mes su žmona esam X kartos. Mūsų vyriausias sūnus tikėtina jau yra Y, nes labai dideli pokyčiai vyko. Labai dideli pokyčiai, kol jisai augo, kai jisai gimė, aš dalyvavau ten nepriklausomybės visokių ten laužus kūrenau, kai buvau paauglys, ten kompiuteriai tik atsirado, mano vaikai gimė, jau kompiuteriai buvo, jau mobilus telefonai buvo, taip, Y kartos atstovas. Gimė vidurinysis sūnus, o jis pasirodo priklauso Z kartai. O pagrandukas gimė, kaip jums atrodo kokiai kartai? Jokiai ne Z, 100 metų, tai alfukas, tai alfa karta. Įsivaizduokit, viena šeima 4 kartos.
Nors atrodo, tėvai ir vaikai tai yra, per vieną kartą, taip? Aš nuo savo pagranduko skiriuosi per 3 kartas. Ir suprantat, kai aš savo sūnui bandau paaiškinti, kaip šitam gyvenime viskas veikia, mano sūnus klausosi. Ir nežinau, ką jis galvoja, bet kad jisai pasako, bet aš galiu jam atrodyti iš akmens amžiaus bičias. Suprantat? Su savo vertybėmis, požiūriu, veikimo būdais ir taip toliau. Yra dalykų, kuriuos jisai perėmė, aišku, ir jisai daug dalykų suprato, kaip visi tie dalykai veikia, bet atotrukis tarp manęs ir jo yra labai žymus dėl to, kad civilizacija tiesiog jinai pažengė labai stipriai. Nei vienas iš mano vaikų nesusidūrė su dirbtiniu intelektu. Mano mažiukas jau jisai dirbtiniu intelektu operuoja, belenkaip. O vyriausias jis toks kaip aš panašiai. Pažiūrėsim. Čia kaip mes visi žinot. Laikrašiai neišnyks. Kompiuterio į tuliką nenusineši. Tai buvo toksai. Tai va, mano vyriausias sūnus, jis gali dabar į mažiuko kai kurios įpročius jau žiūrėti šitaip. O mažiukas sako, ateitis priklauso man. Bet taip ir yra. Ir mes negalim būti tokiais autoritetais, tokiais, kaip sakyti, visagaliais, nežinau, ar tokiais reikšmingais, reikšmingais dėl to, kad mes esame iš kitos epochos. Ir kai vaikas jis nori remtis į tėvus kaip į autoritetą su klausimais, kaip jam gyventi savo epochoj, mes nieko apie tai nežinom. Ir mes bandom kurti kažkokias tai fantazijas. Kai ten būna vaikų, aš prisimenu, nedarykit niekada šitaip, jeigu ten nesusigaudot kažkur Instagram'e ar ten Facebook'e kažkur, dabar visi mes susigaudom, bet niekad nedarykit taip, kad ateinat pas vaikus ir įdėk man ten tą Instagramą, aš Instagramą tą savo, kaip ten tą, mes parodom, kad mes esam tiesiog atšalę visiškai, nubai visiškai, nebūkit nubais, nesakykit Instagramas, tas tavo Instagramas, ten visi ten messengeriai, va paskambini normaliai žmogui, pašneki, jūsų vaikas bus tiesiog šokę nuo to, ką jūs šnekat. Nes jūs dar baisiau atrodysit jų akyse. Geriau jau sakykit, instaliuok, prašau, man Instagramą, tai labai svarbus instrumentas, jis mano gyvenime turi užimti svarbią vietą. Ką nors tokio. Bet tik tai ne messengeris, nes tai yra panieka naujovėms. Ir mes tokia truputėlį rodom, tokią puikybę prieš naujovės, mes sakom, kur jūs su savo tom naujovėm, vat lopetą į žemę įsmeigai, va čia tikra. Nebūkim, nereikia taip. Mano tėvelis amžinatlis irgi mane motivavo į mokyklą eiti, žinot kaip, mano laikais aš į mokyklą 3 kilometrus per sniegą su klumpėm šalau ir ėjau. Tai dar šildėsi prieš mokyklą, dar ganydamas karvę šūdę koją šildėsi. Jis man tai irgi pasakojo. Ir tai turėjo mane kažkaip užvesti, norėt mokytis. Sakau, tėti, bet žinai, kadangi tu kaime vienintelis mokėjai skaityti, aš suprantu tavo motivaciją. Bet aš savo kaime Vilniui Tuskulėnų gatvėj, kiek apklausiau, visi moka skaityti. Ir karvės šūdės šildyti nebereikia, nes radiatorius yra. Ja, aš Tuskulėnų gatvėje, Černo gatvėje buvo, po to Tuskulėnų, nežinau, ką jums tai sako, bet... Tai va, jau mokiausi aš 9 forte, nežinau, jeigu ką nors sako. Tai 9 vidurinė vadinamoji Vilniaus mokykla buvo tokia bjauri vieta labai. Va, kaip mes galim būti tais autoritetais, kai mes esame iš kito laikmečio truputėlį. Todėl, norėdami vis dar būti autoritetais, kažkiek, aišku, mes vis tiek domimės technologijomis, bet niekada neniekinkim tų technologijų, to išmanimo, kurį turi mūsų vaikai, nes gerbdami savo vaikų išmanimą mes galim susigrąžinti autoritetą. Turbūt sutiksit, o galbūt esat susidūrę, kai kreipiatės į vaikus, kad jie jums padėtų susigaudyti kažkame tai, pažiūrėkite į vaikų akis. Kokie jie patenkinti. Mano tėtis manęs paklausė, kaip tą ir tą. Jie taip nesako. Jiem gera išmanyti geriau už tėvus. Duokit jiems maksimaliai. Jeigu su vaiku neturit ryšio, ateikit ir sakykit, klausyk, aš be tavęs niekaip. Instagramas man per sudėtinga. Ar gali man, prašau, padėti? Ar gali man su redaktoriumi šitu, su editoriumi šitu? Ar galėtum man parodyti, kaip tenai su ten kokiu nors, nežinau, ten video editorium tokį filmuką aš noriu padaryti. Žinot, kaip sakyti, giminės balių noriu padaryti į Reelsą ir padėk man, sūnau. Jo, noriu, kad tenais tas dėdukas, jisai, atrodytų, kad taip, surinktų peržiūrų. Viskas, jūs nupirksit vaiką akimirksniu.
Jeigu įsitrauksit, truputėlį leisitės į jo pasaulį ir paprašysit jo kompetitingos asistavimo. Kitas būdas, moralizavimas, kažkoksai tai bandymas atskaityti moralo, kad oi, tau gyvenime vaikeli bus sunku, jeigu tu taip, jie nepaina šitie dalykai, viskas. Nes vaikai per daug žino apie tai, kaip veikia pasaulis. Per daug. Kad galėtumėt jiems pabadyti pirštų ir pasakyti, kad nieko tu nesupranti. O, vaikeli, galite užsirauti ant tokios kompetencijos. Ir anksčiau mes neturėjom prieigos prie tokio dydžio informacijos, tokios apimties. Ir vienintelis kanalas išeiti į gyvenimą, į pasaulį, kai ką suprasti, buvo per tėvus. Tik per tėvus. Man, kad gauti patirtį, pasivažinėti automobiliu be teisių, aš turėjau nušvilpti savo tėvo mašiną nuvaryti iš garažo. Dabar aš galiu CTB nuvaryti. Man tėvų net nereikia. Aš tiesiog susikombinuoju, susikopiruoju, ten susifeikinu ką nors ir aš važiuoju jau. Aišku, iki pirmo stulpo, žinoma. Su tėvo mašina aš iki pirmo stulpo nenuvažiavau. Bet, suprantat, tai pasikeitęs pasaulis. Realiai, įsivaizduokit, reikėdavo tėvo mašiną nuvaryti. O dabar tai, ką tu nori, tik norė. Gali su Porsche, gali su Ferrariu pavažiuoti, įsivaizduokit. Tu Vilniaus mieste gali pamatyti formulę pralekiančią. Čia buvo, nežinau, į Kauną važiavo, nevažiavo. Tai ryja daug, neekonomiškai, nesustainable. Tai va, ar dar turit kokį nors užmušantį klausimą pabaigai? Nes aš tikiu, kad tų klausimų labai daug, o praktinių patarimų, matėt, nei vieno praktiškai, ar ne? Paskaitykit knygą Naršymo metas. Gal skaitėt, neskaitėt? Paskaitykit. Naršymo metas. Yra filmas toksai Social Dilemma, bet jis paseno smarkiai. Tikrai, įsivaizduokit, porą metų paseno, jisai nebeatitinka aktualijų. Naršymo metas. Labai įdomi knyga apie tai, kaip mūsų senos smegenys, tikrai senos, tūkstančiais metų tos pačios, papuolė į internetą. Ir kas su jomis darosi. Ir kodėl tokia vystosi ta ir priklausomybė, ir priklausimas, ir kodėl visi algoritmai yra sukurti tam, kad mūsų tas senasias smegenis pakabinti ant klaidingų signalų. Nes mūsų smegenis reaguoja ne į skaitmeninius kažkokius super signalus sukurtus. Mūsų smegenis reaguoja kaip instinktyvios, kaip reaguoja į pavojaus signalus, renka informaciją taip kaip prieš 1000 metų. Tiesiog skaitmeninis turinys yra padarytas taip, kad jisai smegenų būtų atpažįstamas, kad kaip pavojinga gamtos stichija, į kurią smegenys nuolat turi reaguoti, saugotis ir išgyventi. Labai, labai įdomi knyga parašyta šitą išties. Tik aš ją beskaitydamas, žinot, ką padariau? Kai norėjau perversti puslapį, perbraukiau puslapį. Košmaras kažkoks. Įsivaizduokit. Tai reiškia, jau sėdi smegenyse braukyti pirštu. Dažniau negu versti paseilėjus puslapį. Ir aš pats nustebau, kad, geras, aš jau braukau per knygą. Čia kaip vaikai, žiūrėdami per langą į kiemą, žinot, bando pasididinti. Maži vaikai. Esat matę šitą bairį? O, košmaras. Mes negalim su to ginčytis reiškiniu. Mes turim suprasti, jis yra mūsų gyvenimuose ir mes turim žinoti, ką su to daryti, kad neprarasti gyvo santykio. O gyvas santykis visada yra žiūrėjimas į akis, tai yra valgymas be telefonų, tai yra kažkoks tai laikas pažaisti su vaiku, pasiklausyti, ką jisai sako, pasidomėti jo pasauliu, pasivartyti lovai, pasigalinėti, pasikrapštinėti, pasižnaibyti, pažvengti. Suprantat? Padaryti nesąmonių kažkokių tai su vaiku. Vaikas visada tą prieraišumą tokį jisai tokį gauna ir tokį, jeigu turi su tėvais kažkokią bendrą istoriją. Sėda ten, berniukai dažniausiai, sėda su tėčiu ir su tėčiu kokią nors nesąmonę padaro. Ir tai jų tokia bendra paslaptis atseit. Nereikia mamai nieko meluoti, bet mamos irgi į kapus varyti nereikia. Ir, kažkokie, ir tada vaikas mato, tėtis atnais ar mama, jie nėra kažkokie, tai žinot, iš Olimpo nusileidę, tobuli, viską žino, viską mato, viską supranta, apie viską visada pasakys. Ne, vaikam geriau matyti tėvus irgi klystančius, nesuprantančius, negalinčius kažko tai, bet nebejėgius. Kad vaikas turėtų vis tiek galimybę atsiremti. Ir čia išbalansuoti tą tokį dvejopą ir netobulumą, ir kartu gebėjimą vaikui duoti reikiamą atramą. Nėra paprasta, čia nepigus triukas.
Jūs patys turite tapti brandžiai suaugusiais žmonėmis. Plus dar vaikų emocijos. Jeigu jūs į vaikų emocijas reaguojat rezonuodami į jų emocijas ir susipykstat su vaikais, tai reiškia kažko tai dar galbūt nepavyko įgyvendinti. Nes susipykti su vaikais, tai reiškia vaikas jūs nutraukia į savo lygmenį. Jeigu pykstate su vaikais. Vaikas ant jūsų gali pykti. Jūs galite išmokti nepykti ant vaiko, o suprasti, kad jam dabar sunku. Bet jūs pykstate irgi dėl to, kad vaiko pyktis surezonuoja, sužadina kažką jumise. Pavyzdžiui, vaikas pyksta, nenurimsta, jam nepatinka, ką jūs sakot, jis neklauso, dar kažką tai. Iš karto kerta per tai, ar aš kontroliuoju situaciją ar ne. Ar aš geras tėvas ar ne. Labai smarkiai vaikų elgesys kerta per mūsų tą savivoką kaip tėvų. Mes žiūrime vaikus, kaip mums sekasi su vaikais ir pagal tai iškart matuojam, kokie mes tėvai. Kai tik tai mūsų psichika pajunta, kad galbūt mūsų tėvystė nekokybiška, mes frustruojam ir kas atsitinka? Mes iškart ant vaikų tai paleidžiam. Iškart ant vaikų. Dėja, bet taip dažna. Bet čia daug ir dar ilgų šakinių temų yra šitoje vietoje. Mes jau turim sustoti, nes jūs irgi turit pareigų namie. Prašau? Ką nors gero linksmo? Vaikai užaugs. Kad ir kaip stengsitės, vaikai vis tiek užaugs. Gerai, tai tam kartui turbūt, ar ne? Kažkiek tų įžvalgų, tikiuosi, jums galbūt bus naudinga, atrasit kažką tai, o jeigu neatrasit, tai kainos nesikandžioja.